Mes su Aurelium kaip tyčia atsidūrėm MC degalinėje, kuris tai būdamas tikrų tikriausias kraimas rado kibinų. Ir aš... Kibinų. Bet Lietuvių kalbos komisija tave už tai nuskalpuotų ir aš čia jį su jais paliksiu ir einu jums labai greitai pralaimėti marškinėlį. Mes tokį metimą kaip aš nuo žemės iš bet kokio atstumo. Tagging sportonamai.lt, degrotažymė sportonamai, Linas Kleiza pasirašys šiuos MC marškinėlius ir mes juos įsiūsime vienam laimingajam. Sėkmės!